Škotija. 10 000 kvadratinių kilometrų kerinčio grožio žemės. Čia laukinėje gamtoje, nuo garsiausių iki itin retų, nuo medžiotojų iki medžiojamųjų. Stebėsime visus 4 metų laikus. Šiems gyvūnams prireiks jėgų ir ištvermės, kad išgyventų audringus ir nenuspėjamus metus. Škotija. Laukiniai metai. Pagaliau Škotijoje vasara. Ilgos dienos. Šiluma ir ėdesio gausa. Jauni ir seni turi naudotis šią galimybę. Vasaros čia trumpos. Jei gyvūnai nepasinaudos šią progą, vėliau jų lauks didžiuliai sunkumai. Vasara. Škotijos vakarinės pakrantės ąžuolynuose pavasarį prasidėjo pokyčiai, vasara pasiekė kulminaciją. Įsiskleidus lapams, ąžuolai sugeria šiltus saulės spindulius ir toliau miško pakraštyje susuktame lizde paprastojo jūrinio erelio jauniklių gyvenimas kupinas pokyčių. Kasdien jie vis labiau auga ir panašėja į tėvus. Bet valdinga patelė apkartina broliui gyvenimą. Patelė pešioja brolį nuo balandžio pabaigos, kai jiems buvo vos kelios dienos. Patelė jį puldinėjo lazda. Ypač lesinimo metu. Ir po mėnesio jie vis dar nepalieka brolio ramybėje. Dabar jau Liepa, o engiamam patinėliui gyvenimas nepalengvėjo. Jis dažnai būna alkanas. Net kai tėvai grįžta su lesalu, patinėlis turi dėl to kovoti. Čia vos vienas kąsnis. Bet patelė ir jį atima. Jie vis labiau agresyvėja. Tėvai stengiasi parūpinti maisto abiem jaunikliams. Bet negali jam padėti. Jei patinėlis negaus savo dalies, jam dienos suskaičiuotos. Vasara nuošaliuose Šetlando salose.
Jūroje gausu įvairaus ėdesio. Dabar puikus metas pernai gimusiems ūdrų jaunikliams palikti tėvus ir gyventi savarankiškai. Bet vienas ūdriukas vis dar labai prisirišęs prie mamos. Jis jau 1 metų, todėl turėtų atsiskirti ir užsiimti savo teritoriją. Galbūt šiandien įsikiš likimas ir procesą pagreitins. Jų kvapą užuodė didžiulis patinas. Jisai stebė mamą. Jis ieško patelės. Ir yra pasiryžęs įveikti visus, kurie stos jam skersai kelio. Patinui kliūtis ūdros jauniklis. Gal metas ūdriukui išmokti žiaurią pamoką? Jauniklis nesupranta, kad tampa nepageidaujamas. Ir kad tuoj bus išvarytas. Didysis patinas prisiartina. Užuot sprukęs, jauniklis nesitraukia. Vyresnis patinas nepasiduoda. Bando prieiti iš kitos pusės. Šį kartą patelė jį nuveja. Bet viskas vyksta be pykčio. Patinas neagresyvus. Greičiausiai jis jauniklio tėvas. Sugrįžęs pakurstyti senos aistros. Jis nuplaukia ir laukia. Netrukus patelė nuseka paskui. Jie nuspręs ar poruotis su tuo pačiu patinu. Bet kol kas ji nepasirengusi. Jis turės patelį pasimeilinti, kad sugundytų. Todėl teks skirti laiko ir energijos žaidimams. Dažniausiai švelniems. Bet kartais agresyviems. Kuo jis bus atkaklesnis, tuo daugiau šansų vėl apvaisinti patelę. Tokie poravimosi ritualai gali trukti savaitę ar ilgiau. Bet dabartiniam jos jaunikliui teks susitaikyti su tikrove. Grįžus tėčiui metas atsiskirti ir gyventi savarankišką gyvenimą. Škotijos aukštumas atšiauri vieta, net ir vasarą. Ypač tauriojo elnio jaunikliui. Ką tik gimusiam ant skurdžios kalbos šlaito. Patelė čia atsivedė jauniklį, o dabar nusives elniuką žemyn. Net ir vasarą oras čia gali staiga subjurti.
Visa banda yra už poros kilometrų, kur rado nuošalų siaurą slėnį pilną ėdesio. Kai kurie elniukai dėl saugumo laikosi prie mamų, kiti slepiasi tarp lapų, kur jų nepastebės alkani ereliai. Atvykėliams čia lyg pirmoji diena darželyje. Netrukus smalsumas nugali. Visur galima surasti draugų žaidimams. Pasirodęs naujas jauniklis nugina kitus. Bet žaidimams reikia energijos, o elniukai privalo ją tausot. Daug svarbiau pasisotinti. Kuo greičiau ir kuo didesnėje jie užaugs, tuo daugiau šansų išgyventi. Aukščiau kalnuose jaunikliui dabar nepalankus metas. Jauniklių sezonas eina į pabaigą, o vasaros čia trumpos. Jam liko nedaug laiko priaugti svorio, kad išgyventų pirmąją žiemą. Ankstyvą pavasarį pilkai rusvose Škotijos aukštumų pievose vienintelė spalva vos pastebima auksinė mažosios Saturnijos sparneliuose. Šie drugiai anksti pakilo poruotis ir dėti kiaušinėlių. Bet vasarą kalvos nusidažo įvairiomis spalvomis. Ima žydėti viržiai. Mažųjų Saturnijų palikuonis jais minta. Prieš pusantro mėnesio vikšras išsirito iš kiaušinėlio ir buvo smeigtuko galvutės dydžio. Nuo tada jis nesustodamas minta viržiais. Dabar jis 6 centimetrų ilgio ir pasirengęs pokyčiams. Bet pirmą jis turi surasti saugią vietą. Čia susisuks į kokoną ir patirs metamorfozę. Naudodamas ypatingą šilką iš seilių liaukų, jis verpia inkarą. Tvirtai prisikabinęs, vikšras ima aplink save austi šilką. Netrukus jis apsigaubia pamažu kietėjančių kokonų. Čia saugiai praleis visą rudenį ir žiemą. Iki kito pavasario, kai mažoji Saturnija išsilaisvins iš šio kalėjimo. Liepą oras toliau šyla ir kalendonijos miške pražysta viržiai. Čia paprastoji voverė mama mėgaujasi pertraukėlę. Ankstyvą pavasarį jie sėkmingai išaugino 2 jauniklius, o dabar augina dar 3. Kol ji ilsisi, jaunikliai žaidžia prie lizdo, aukštai beržo šakose. Kasdien jie patiria vis daugiau nuotykių. Juos domina kaiminystėje įsikūręs genys.
Jaunikliai vis geriau laipioja. Bet vasaros vidurys ne pats geriausias metas auginti šeimą. Pernai surinktos maisto atsargos jau baigėsi. Dauguma paukščių jau įsiperėjo, todėl voverė nebegali vogti kiaušinių iš lizdų. Kol ruduo sunokins šviežių vaisių, riešutų ir grybų derlių, kasdien teks vis toliau ir toliau eiti, ieškoti maisto. Jaunikliai elniai. Bet jie dar nedrįsta nulipti iš saugių medžių. Todėl kol kas jiems tenka misti medieną ir žievę. Ir vabzdžiais rastais medžių plyšiuose. Pagaliau voveriai rado maisto. Gal pavasarį numestas tauriojo elnio ragas atrodo nekaip. Bet čia vertingas kalcio šaltinis. Tik jame nėra kalorijų. Kol ateis ruduo, bus sunku ir jai, ir jos jaunikliams. And her babies. Vasaros dienos trumpėja. Daugeliu gyvūnų čia paskutinė galimybė išmokti iš tėvų svarbių išgyvenimo įgūdžių, padėsiančių atlaikyti šaltus žiemos mėnesius. Didžiojo margojo genio patelės lizde nebeliko maitinamų jauniklių. Bet geniukai toli nenuskrido. Mažyliai tamsiai raudonais viršugalviais patys rankioja kriminėlius. Bet jie dar turi išmokti kapoti kamienus. Todėl jiems padeda tėtis. Jis tiksliai žino, kur ieškot. Jaunikliai įdėmiai stebi tėčio darbą prieš bandydama pati. Ji nieko neranda. Todėl tėtis ją pamaitina. Nemokamas lesalas tik alkiui numalšinti. Kol jaunikliai patys išmoks kamienų kalimo meno. O jie mokosi sparčiai. Vos po 10 dienų jie paliks šį miško lopinėlį. Įgyja visų išgyvenimui reikalingų įgūdžių. Netoliese abu paprastojo jūrinio erelio jaunikliai dar gyvi. Bet jie iki šiol gyvena lizde. Įsiritę prieš 80 dienų, jie turi kęsti atšiaurų orą,
įkyrius vabzdžius ir nuobodulį. Bet netrukus viskas pasikeis. Pakyla vėjas. Puikios sąlygos mokytis skraidyti. Jauniklis mojuoja sparnais. Vyresnėlis sesers tas nesužavi. Ir jį parodo, kaip tai daroma. Netgi nutupiant jo. Lizde jau nebetelpa abu augantys jaunikliai. Bet mažasis jauniklis nebeilgai kęs sesers engimą. Netoli nusileidžia tėtis, taip padrąsindamas jauniklę. Ši žengia prie lizdo krašto. Ir staiga nuskrenda. Kitą dieną vakarinėje pakrantėje prasideda liūtis. Erelio jauniklis liko vienas. Nors jis jau apsiplunksnavęs skrydžiui, bet trūksta jėgų arba pasitikėjimo. Bet jauniklio ryžtas neblėsta. Lietui nurimus, jisai susiima. Ir vėl mokosi skraidyti. Tėvai vis dar atneša jam lesalo. Bet iš to daugiau žalos nei naudos. Sesuo sugrįžo. Ir jie alkana. Jaunikliai atidžiai stebi brolį, planuodama kitą veiksmą. Patį žiauriausią. Po trumpo apsilankymo mama vėl leidžiasi į medžioklę. Jaunasis erelis vėl lieka vienas. Jo sesuo išskrido vakar, bet toli nenuskrido. Ji viską įdėmiai stebi. Palaukia, kol tėvai numeta broliui lesalo. Ir imasi veiksmų. Lesalą pavagia. Be to jauniklė nori jų atsikratyti. Patinėlis iš visų jėgų ginasi. Bet sesuo pernelyg stipri. Nustumia jį prie lizdo krašto. Jauniklis stengiasi užsikabinti už šakų, bet nepavyksta. Ir jis krenta žemyn. Atsikračiusi brolio, dabar ji pati suris visą tėvų atneštą lesalą. Nukritęs iš 15 metrų aukščio, jauniklis išgyvena.
bet nemoka skraidyti. Todėl nebegali grįžti į lizdą. O čia jį gali pačiupti alkani barsukai arba lapės. Nevilties apimtas jauniklis klykia, norėdamas atkreipti dėmesį. Bet lizde nėra nieko, kas jį išgirstų. Miško paklotė pavojinga vieta. Silpnieji čia žūsta. Miškinės pelės gyvena aktyviai ir greitai nugaišta. Bet jų įtaka gamtai labai svarbi, net ir po mirties. Nugaišusi pelė pritraukia daugybę vabzdžių. Bet kai kurie nori visą maistą pasilikti savo. Vėjo atnešta mirties dvelgsmą užuodžia duobkasio patino antenos. Ir jis išeina ieškoti dviesenos. Per vėlu. Vabalo patelė jau pareiškė teisės į dvieslyną. Ir su nieko nesidalins. Nebent su potencialiu porininku. Bet puota dar neprasidėjo. Dabar jie mąsto apie svarbesnį tikslą. Ši pelė bus vertingas maistas jų palikuonėms. Bet kad išsaugotų tą maistą, teks kaip reikiant padirbėti. Pirmiausia, jie išmatuoja dvieselieną. Jeigu dydis tinkamas, galima užkasti. Ardami dirba galvomis, jie po pelę išrausia tunelį. Kol galiausiai pelė vietai nugrimsta į kapą. Po kelių dienų ąžuolų giraitėje užgimsta nauja gyvybė. Ką tik įsirita vabalų mažyliai tikri besočiai. Laimei tėvai pasirūpino atsargomis. Įrančios pelės mažyliams tikrai pakaks, kol jie patys suaugs. Tuomet vabalai duobkasiai pradės kitos dvieselienos paiešką. Vėlyvą vasarą aukštumose oras įšilęs. Tauriųjų elnių patinai susirinko ant kalvos atsivėsinti. Bet tas nepadeda. Vėjas vos pučia. O mašalai neduoda jiems ramybės. Todėl instinktas juos skatina keliauti. Ta patį kenčia ir patelės su jaunikliais. Netrukus abi bandos susijungia. Paprastai jie vasarą leidžia atskirai. Bet šiandien juos suvienijo bendras tikslas.
Jų teritorijoje daugybė ežerėlių. Įbridė į vandenį jie atsivėsins ir pailsės nuo galinčių vabzdžių. Patinai plaukia pirmieji. Jie stiprus ir ištvermingi. Ir gali nuplaukti ne 1 kilometrą. Jaunikliai šiek tiek dvejodami, seka iš paskos. Jie pirmą kartą mato atvirus vandenis. Bet noras neatsilikti nuo bandos nugali. Kai daugiau suaugusių elnių plaukia per ežerą, jauniausias elniukas irgi šoka į vandenį. Tuščiaviduriai kailio šeriai padeda išsilaikyti vandens paviršiuje. Jis plaukia šalia jį stebinčios mamos. Malonu trumpai pailsėti nuo karščio ir mašalų. Bet ateityje laukia daug didesnė iššūkiai. Žiema pirmiausia pražudys silpniausius elniukus. Todėl jie turi auginti svorį, kol vasara nesibaigė. Laikas nenumaldomai bėga ir Šetlande. Pavasarį 20 000 šiaurinių padūkylių čia atskrido auginti palikuonis. O dabar jie kovoja, kad pamaitintų jauniklius. Kad vėlyvą rugpjūtį galėtų leistis ilgą kelionę į žiemojimo vietas vakarų Afrikos pakrantėse. Šiauriniai padūkeliai maitina mažylius atrydami žuvį. Bet šios patelės skrandyje jau nieko nebeliko. Jos patinas atskrido žvejoti beveik prieš 5 valandas. Todėl dabar telieka kantriai tupėti. Ir tikėtis, kad netrukus jis grįž pilnu skrandžiu. Per kiekvieną skrydį į žvejybą tėtis nuskrenda per 150 kilometrų. Vos pamatė žuvų guotą, šiauriniai padūkeliai priglaudžia sparnus ir šauna žemyn lyg strėlės. Jie sminga į vandenį beveik 100 km per valandą greičiu. Kartais vos kelių centimetrų atstumu vienas nuo kito. Daugeliui tenka nerti kelis kartus, kol pasigauna žuvies.
Ir kiek susižeisti. Pripildžius skrandį laukia ilga kelionė atgal į lizdą. Nuo jauniklio maitinimo praėjo 7 valandos. Jisai silpsta. Jauniklį reikia bent 2 kartus per dieną sočiai pamaitinti, kad išgyventų. Šiauriniai padūkeliai atpažįsta partnerį, net ir tokioje paukščių gausybėje. Pagaliau tėtis grįžo ir šeima vėl kartu. Bet jie tik pasikeičia vietomis. Dabar mamai eilė žvejot. Jeigu pavyks, jis sugrįž prieš saulėlydį. O iki tol vėl išalkęs jauniklis lauks gardaus lesalo. Liepos pabaiga. Vasara atnešė gėrybių prie Šetlando krantų. Sekliuose pakrantės vandenyse slepiasi reti svečiai. Būrys orkų ieško lengvo grobio. Šie jūrų vilkai medžioja ūdras, paprastuosius ir pilkuosius ruonius. Kai orkos puola, įsigelbėti beveik neįmanoma. 5 tonų svorio milžinams vienas ruonis menkas kąsnelis. Netrukus medžioklė tęsiasi. Truputį toliau į pietus pakrantė tuščia. Čia kraštovaizdis daug švelnesnis. Sena ūdros patelė ruošiasi medžiokliai. Ji akla, todėl patekti į pakrantę nelengva. Bet išgyvenimo instinktas dar stiprus. Ji neskubėdama uostinėja ir klausosi, ar nėra pavojaus. Nutaikiusi tinkamą akimirką, ūdra leidžiasi prie jūros. Maisto vandenyje jie jau nebemato, bet aptinka jį jautriomis letenomis ir ūsais. Šį kartą tai krabas. Vertingas grobis aklai ūdrai. Bet grįžti į krantą bus nelengva. Nevikrus judesys ir jį pameta krabą žolių raizgalynį. Kiekviena kelionė eikvoja energiją. Bet teks ir vėl bandyti. Šiuose vandenyse ėdesio apstu. Netrukus jį vėl grįžta.
Dar vienas nevikrus judesys ir pasprunka kitas krabas. Tačiau senoji ūdra nepasiduoda. Pagaliau pagavo patį didžiausią krabą. Šįkart laiko tvirtai įsikandusi ir ištempė jį į krantą. Pagaliau alkį numalšins. Beveik už 500 kilometrų į pietus nuo Šetlando, kiek piečiau nuo Cairngormso nacionalinio parko, telkšo nepaprasta pelkė. Per 2 dešimtmečius ją suformavo darbščių bebrų šeimyną. Jie vengia saulės šviesos. Bet vasaros naktys čia tokios trumpos, kad tenka darbuotis ir dienos valandomis. Jie prižiūri daugybę tvenkinių, kuriuose augina šeimą. Šiųmečiai bebriukai gimė slaptame lizde vandens pakrašty. Jiems jau beveik mėnuo ir jie ima domėtis aplinką. Jų tėvai užsiėmė. Kol tėtis užtvankoje ieško plyšių, mama žvalgosi įsibrovėlių. Be to reikia ieškoti kraiko ir ėdesio. Išvalyti kanalus. Štai kokie darbštus bebrai. Darbų sąrašas toks ilgas, kad jaunikliai lieka nebesaugomi. Juos užuodė 2 ūdros. Jos ir anksčiau čia medžiodavo bebrų jauniklius. Jaunikliai neturi kur pasislėpti nuo grobuonių. Ūdros artinasi pasirengusios puolimui. Viena iš karto plaukia ten, kur kvapas stipriausias. Į jauniklių slėptuvę. Šie sprunka. Galbūt pajutusi pavojų sugrįžta bebriukų mama. Reikia išvesti jauniklius iš slėptuvės, kuo toliau nuo pavojaus. Bet mama gali pasimti tik po vieną jauniklį. Ji grįžta antrojo bebriuko. Bet šis sutrikęs. Motina jį įsikanda. Viena ūdra plaukia prie lizdo. Bet šį kartą jas aplenkė ir pergudravo bebrai.
Ūdros dar sugrįš. O bebrų šeimyna žais katės ir pelės žaidimą, kol jaunikliai paaugs ir patys galės apsiginti. Rugpjūčio pradžioje orai pasikeičia. Dangus apniunka. Upės srauniai teka. Jas tvindo lietus. Šie ženklai rodo, kad vasara tuoj baigsis. Škotijos paprastieji jūriniai ereliai turi kuo daugiau pasisotinti jūros gėrybėmis, kol žuvis nepanėrė į gelmes žiemoti. Jūroje prie Skajos salos kai kurie sulaukia pagalbos. Šios jūros yra gyvybiškai svarbus medžioklės plotai, tiek ereliams, tiek žmonėms. O vienas žmogus šiuose vandenyse žvejoja visą gyvenimą ir žino tinkamiausią laiką geram darbui padaryti. Ereliai atpažįsta jo laivą ir netrukus atskrenda. Jos paukščio plėšrūno lesinimas naudingas abiem pusėms. Kiekviena žuvis ereliams yra naudingas lesalas. O už tai žmogus gali stebėti jų skrydį. TV3 užsakymą išversta ir įgarsinta SDI Media.